Mes esam UAB Kastvila. Dirbam Klaipėdos apskrity ir užsiimam statybinės technikos nuomą. Kadangi įsigijom vikšinį ekskavatorių, reikėjo kažkaip jį transportuoti. Nuvažiavę į Kauno parodą, ką pasiesi, pabendravom su šitos puspriekabės gamintojais. Ir man šis gaminys atrodė pats rimčiausias. Pasitarėm, pasišnekėjom, susiderėjom, užsisakėm ir va, turim gaminį. Kadangi esam žemaičiai, patiko ir pavadinimas, ir pats gaminys. Ir labai, labai žemaituko priekaba ir labai rimtas produktas, tikrai galiu visiems rekomenduoti. Viskas aukštam lygiai. Viskas, ko reikia, yra šitoje priekabai. Šitą puspriekabę naudojam vežinėti ekskavatorių, kuris veria 16 tonų. Kadangi puspriekabė gali vežti 18 tonų ir daugiau, tikrai veža be problemų. Tai yra lietuviškas, labai patikimas, paprastas, universalus daiktas. Yra pagrindas medinis, taip pat labai didelis pliusas, nes slidinėja technika. Sakysim, su mašina gali įvažiuoti ant kelio, su traktoriu gali įvažiuoti bet kur. Labai didelis pliusas yra, kad yra universalūs stabdžiai. Yra ir hidrauliniai, ir oriniai stabdžiai. Stropavimo kilpos galima jį pririšti bet kur ir bet kaip. Galbūt jį pasirinkom vien dėl to, kad jis yra lietuviškas produktas.